Unibet. Espero que la haya pasado muy bien. Be jokios abejonės, mes ir vyram prieš rungtynės pasakėm, kad tai yra mums gyvybės arba mirties klausimas, bet lygiai taip pat ir varžovams, kad mūsų šansai yra 50-50 ir kad bulgarai tikrai neturi ką prarasti, jie yra pakankamai gera komanda ir kabinsis nagais ir dantimis siekdami pergalės. Taip ir įvyko aikštelėje, mes atrodo pradžioje buvome perėmę iniciatyvą, žaidėme, pradėjom tikrai neblogai, tačiau labai greitai išsilygino žaidimas ir po to mes žaidėme taškas į tašką, buvo labai kitos rungtynės iki pat rungtynių pabaigos. Galiu pasakyti, kad mums pavyko suvaldyti emocijas ir gana ramiai sužaisti rungtynių pabaigą, tas turbūt ir lėmė pergalę. Išnaudojame būtent tas vietelės silpnas bulgarų gynyboje ir sužaidėm tikrai drausmingai taip, kaip reikėjo ir turim rezultatų tokį, kuris mus tenkina. Mes vis dar tebe ieškom turbūt savo to žaidimo, tačiau aš tikiuosi ir įsitikinęs, kad šitą pergalę psichologiškai mums bus labai svarbi. Aš tikiuosi, kad mes žaisim geriau kitame raunde. Kaip parodė rungtynės kitose grupėse, kova vyksta panašiai visose grupėse ir viena komanda prieš kitą laimi, kita pralaimi prieš kitą, taip kad mes daug ko praradom 2 taškus, tačiau nepraradom galimybės kautis dėl ketvirtinio. Aš manau, kad psichologinės problemos yra vienas iš svarbiausių faktorių, kadangi mes demonstravom kontrolinėse rungtynėse geresnį žaidimą, nors ir ten mūsų žaidimas bangavo, tačiau mes žaidėm būtent su tom stipriom komandom ir mes nebuvom outsideriai, neskaitant rungtynių Ispanijoje su šeimininkais. Taip kad viskas yra mūsų rankose ir mums reikia gerinti savo žaidimą. Aš tikiuosi, kad vyrai po šios pergalės atsities ir patikės savo jėgomis, pamatėme, kad silpnų varžovų nėra ir su visais reikia skaitytis, su stipriais varžovai žaidėme taip pat ir mes galime su visais kovoti, viskas mūsų rankose yra ir mes tenksime tą padaryti. 12 žaidėjų panaudoti varžybų rungtynėse yra labai sunku, mes žaidėm šiandieną 11 žaidėjų ir galbūt net ir per daug 11 yra žaidėjų, tačiau kai da kažkam nesiseka, mes bandom kitą žaidėtojų pozicijai. O 12 panaudoti, kažką tai tenka aukoti ir labai gaila, kad tai yra Mantas. Aš tikiuosi, kad mes surasim jam dar progos pasireikšti. Mes kiekvienam žaidėjui prieš rungtynes skiriame tam tikras užduotis ir jis turi atlikti tam tikras funkcijas. Jeigu jis jų neatlieka, mes privalome įkeisti. Mes turime žaidimo planą, mes turime atsitraukimo variantus ir tada mes turime įkeisti. Ir šiandieną jis antroji pozicijoje neįvykdė to, ką mes jam buvom paskyrę, tačiau kadangi mūsų pirmi numeriai šiandien per daug klydo, mes pastatėme, išleidome į žaisti pirmąjį žaidėjų ir jis taip būtent padarė, nuramino komandą, suėmė žaidimą į savo rankas ir šitoj pozicijoj tikrai sužaidė gerai, todėl jis žaidė visą kelinuką. Ar nebūtų gerai, nes tiek mažutis, tiek jo, man tas kaip žaidėjai daug lystai, galbūt gerai atleis nuo partijų, jaučių žaidėjų pozicijų? Jeigu jūs pastebėjote, mes esam bandę Tomą gana nemažai šitoj situacijoje, mes tikėjomės visko ir stengėmės apsidrausti. Tačiau jisai yra turbūt būtų vertingesnis kaip snaiperis, keisdamas Mindaugą Lukauskį. Ir mes tą pirmą keitimą būtent taip laikom. O jau į žaidėjo poziciją mes, kaip sakoma, griebėmės kaip gelbėjimosi ratų. Nes jis yra griežtai išreikštas metikas. Kiti žaidėjai pasižymi kitomis savybėmis, kurių neturi Tomas ir kada mums reikia išnaudoti būtent tas savybės, mes leidžiam kitą žaidėją. O būtent kada šiandien reikėjo nuraminti žaidimą, ko Tomas pasižymi, tada mes išnaudojom. O Jomantų ir Mažučių būna skiriamas visiškai kitos yra labai vieni iš geriausių gynėjų mūsų komandoje ir būtent mes juos išleidžiame aikštelę, kada mes turime specialią užduotį tiek Andriui, tiek Artūrui, kada reikia griebti už gerklės lyderius, kada reikia spartinti tempą, nes jie yra greitesni už to, makyvesni gynyboje. Taip, kad mes turime skirtingų stiliaus žaidėjų ir stengiamės juos panaudoti būtent tokios situacijos, kokius mūsų supratimu reikalauja sudarė situaciją. Su Rolandu mes šiandien aplamai sunkiai tvarkėmės, tai buvo turbūt žaidėjas, kuris labiausiai penetravo mūsų gynybą. Ketvirtajame kelinyje mes koncentravom gynybą būtent prieš jį. Vėlgi lazda turi 2 galus, kada dideliai vaikydavosi mažus vidurį aikštelės, padėdami dengti mūsų žemiems krepšininkams, mes pralaimėdavom kovą dėl atšokusio kamuolio. Nes net 22 kartus leidome nusiimti kamuolį nuo mūsų krepšio. Tai yra rekordas turbūt.
trenerio, gal pats laikas mažinti rotaciją apskritai žaidėjų, nes ketvirtame kelyje buvo labai mažai kitimų jūsų. Tiesiog atsirado tas penketas, kur žaidžia, ir galbūt taip reikėtų žaisti, tiesiog leisti pasisėtas žaidžiančio penketo kelias žaidėjams ir gal taip žaidžia. Labai jūs teisingai pastebėjote, tačiau mes turbūt neturim, mes praradome tuos ryškius lyderius, kurie žaisdavo po 30 minučių ir kada išeidavo jų dubleriai, jiems likdavo po 10 minučių žaisti. Mes tokių žaidėjų neturime ir jeigu žaidėjas nevykdo kažkokį užduočių arba jam nesisteka bloga diena arba nesitvarko gynyboje, mes bandome tos pačios pozicijos kitą žaidėją. Aš aplamai su šalininkas vieno penketo, tačiau mes turim visiškai vienodą sudėtį, mes neturime ryškiai išreikštų lyderių ir mūsų pats gyvenimas priverčia tą daryti. Žinoma, per dažną rotacija nėra gerai ir aš nesu šalininkas to, tačiau mes turim tokią komandą, tokią sudėtį ir galbūt aš klystu ir nėra neklystančių žmonių, tačiau aš turiu savo ten, kaip sakoma, požiūrį į tą viską. Treneri, daug kas nuvylė mūsų čia Vroclavo salėje, pradedant aurą, baigiant žaidimu, o kas nudžiugino? Nenudžiuginusi pirmiausia tas, kad kaip bebūtų, mes patekome į kitą etapą. O žaidimas, aišku, turėtų būti geresnis ir aš tikiuosi, bus geresnis. Žaidėjams reikėjo to gaivaus oro gurkšnio ir mes laimėjom šiandieną 15 taškų, nors žaidimas buvo ir vėl banguotas ir kova vyko 3,5 kėlinio taškas į tašką. Tačiau aš tikiuosi, kad tai dadės vyrams pasitikėjimo savimi. Ačiū Jums, protingi klausimai. Ačiū.